Idėja yra tokia, kad jau čia vyksta šitokias, kaip ir pasakyti, visuomeninės tokias treniruotės bendros. Tai yra tęstinumas Kauno maratono ir Vilniaus maratono. Tai kaip ir bandome tokią treniruočių tą pobūdį tęsti toliau. Tai Vieningo Kauno organizacija ir LSU universitetas susivienijo ir padarėm šitokį kaip ir tęstinumą treniruočių. Tai va, bandysim pratesti žiemos treniruotės pavasariui. Tai yra daug labai renginių lengvosios atletikos, tai kaip ir bėgimo renginių, kur žmonės labai nori į juos integruotis, dalyvauti juose ir nežinau, kaip ruošti šitiems renginiams. Tai profesionalus patarimas, treniruočių pravedimas 3 kartus į savaitę, tai padės žmonėms pasirengti tokiam renginiam. Ir sveikai gyvensinai, žinoma.